universiteto ir vadovybės požiūrį į biblioteką geriausiai nusako turbūt tas faktas, kad per pastaruosius 30 metų pirma didelė investicija, kurią universitetas daro, žinoma, su valstybės ir vyriausybės pagalba, tai yra ne kas kitas, o biblioteka. Tai parodo bibliotekos svarbą universiteto gyvenime. Tai jau yra istorija tikrai ir gana didelė, nes tuometinis direktorius šviesios atminties Jurgis Toma, atėjęs dirbti biblioteką 65 metais, ką iš pradžių, aš liudininkas, ką iš pradžios pasakė, puiku, senoji biblioteka yra tikrai puiku, bet jos sienos nėra geležinės ir nėra guminės, taip sakant, jos niekada nesiplės iki begalybės. Todėl reikia galvoti apie naują biblioteką. Pirma, kas buvo padaryta, tai pastatyti 2 priestatai 70-ais, kai biblioteka šventė 400 metų ir kai universitetas šventė 79-ais, antras priestatas. Ir puikiai matėm, pastatėm 2 priestatus galingus ir vis tiek biblioteka dūsta. Ir tada jau kilo idėja, kai tapau direktorė nuo 85 metų, pirmą, ką pradėjau galvoti, tai reikia skelbti konkursą. Ir pirmas konkursas buvo paskelbtas 90-aisiais metais naujos bibliotekos, atviros visuomeniai. Bibliotekos, kuri dirbs nuo ryto iki vakaro, kuri dirbs per naktį, kuri bus atvira visiems, ne tik studentams. Tokia idėja atsirado 90-aisiais metais. Paskelbėm konkursą. Konkursą tada laimėjo architektas Eugenijus Būdas. Tais laikais biblioteka turėjo būti štai toks pastatas, toks paprastas pastatas, kuris ploto atžvilgiu buvo daug didesnis už dabartinę biblioteką. Ir skaitytojų vietų čia buvo dvigubai daugiau numatyta. Ir priėmėm tą projektą, šitą konkursą jis laimėjo. Ir pradėjom galvoti ir žvalgytis, o iš kur gauti pinigų. Žinoma, pinigų be šansų tais laikais buvo gauti kur nors ir metai bėgo. Ir labai greitai bėgo. Ir tada, kai pasikeitė ekonominė padėtis, žinoma, pasikeitė ir bibliotekos norai. Tikiu, kad šis projektas mums turėtų pasisekti. Turėtų pasisekti dėl to, kad ties jo dirbo labai daug žmonių, atiduodami savo geriausias idėjas, mintis ir patirtį. Dalies jų jau nėra, kaip būtų gaila, tačiau jų išsakytų minčių ir jų vizijų mes nepamiršome, formuodami Vilniaus universiteto bibliotekos veiklas ir konkrečiai statydami naująjį Vilniaus universiteto bibliotekos pastatą. Aš kalbu apie buvusį Vilniaus universiteto rektorių profesorių Rolandą Pavilionį ir buvusį Vilniaus universiteto bibliotekos generalinę direktorę profesorę Audronę Lasienę. Iš tikrųjų, jie buvo didžiuliai naujo bibliotekos pastato atsiradimo entuziastai. Bet buvo ir daugiau žmonių. Kai pradėjome galvoti ir jau kalbėti, kad galbūt atsiranda nedidelė galimybė pradėti rengti naują pastato projektą, tai žinoma, kad iš šio pastato tikslinės komunikacijos ir informacijos centro ištakomis prie jų ištakų stovėjo tuometinis Vilniaus universiteto rektorius profesorius Jonas Kubilius, bibliotekos direktorė Birutė Liutkevičienė. Na ir daug šitam projektui pritarusių ir jį parėmusių žmonių. Paskelbtas antras konkursas ir tą konkursą laimėjo Paleko firma. Ir vėl bėgo metai, nes pinigų tai nėra. Ir 2008-aisiais jau, kaip aš žinau, tas projektas buvo dar koreguotas ir pagaliau atsirado pinigai. Ir ačiū Dievui, prasidėjo biblioteka statyba. Ši diena yra kaip tiltas mūsų iš senovės kylančios akademinės istorijos, tąsos naujas etapas ir jungtis su to, kas mūsų laukia ateityje.
Prieš tai 30 metų čia nedūzgė jokios statybų mašinos, buvo tyku, ramu ir buvo šiek tiek skaudu, kad Vilniaus universitetas sustojo. Ir tai, ką aš matau šiandien čia, man asmeniškai, kaip buvusiam universiteto bendruomenės nariui, labai džiugu. Tuo labiau, kad nauji projektai vykdomi su tokia aukšto lygio ekologinė sąmonė. Labai gerai. Mano galva, išskirtinė architektūra vis tik tai įkvepia ir skatina ieškoti kažkokių visai kitų sprendimų. Tai yra pati aplinka tave įkvepia visiškai kitaip galvoti ir kitaip dirbti. Naujoji biblioteka vis dėlto tai yra ir puikus architektūrinis sprendimas. Pastatas turi be galo didelės reikšmės ir jis neturi būti eilinis. Iš tikrųjų tai norėjosi nupiešti kažką, suprojektuoti šiek tiek išsiskiriančio. Vis dėlto unikalus pastatas ir tuomet projektuodavo čia Lietuvoje bankus, parduotuves, dar daugiabučius pastatus, o viešųjų tokių kultūros paskirties pastatų buvo visai, jie buvo užmiršti ir dabar beje, jie nėra projektuojami. Tai toks apsidžiaugiau tokią galimybę, kad galima suprojektuoti ką nors kultūriško. Ji bus pakankamai jauki ir tikimės, kad ta viešoji erdvė arba tas stiklinis atriumas, tarp jungiantysis tos visus tris tūrius, bus tarsi gamtos, tarsi lauko dalis. Taip planuojam ir knygų lentynas ir stalus taip suorientuoti visą laiką viduje, kad tu praktiškai iš skaityklos bet kurio taško suvoktum, jog tu esi šalia miško, kad galų gale galėtum grožėtis 4 metų laikais, kas mano supratimu yra labai svarbu kiekviename interjere. Taipogi pati biblioteka yra šalia šiandien esančios didelės pievos. Aš įsivaizduoju, kai po to vėliau net greta atsiras fizikos mokslų centras, gyvybės mokslų centras, susikurs tarsi naujas saulėtekio branduolys, tai ta pieva tokia galėtų tapti studentų mėgiama vieta, tokia betarpiško buvimo, renginių. Atsitiktinai atsirado aikštė, ne šiaip aikštė, bet aikštė aiškiai reiškia apibrėžta, ne šiek tiek įgilinta, lyginant su aplinkiniu reljefu. Ir jinai yra aiškiai bibliotekos aikštė, ne kieno nors kito, ne kokio nors miestelio, miesto, bet pačios bibliotekos aikštė prieš pagrindinį įėjimą. Tai yra jau viena erdvė. Ir ją formuoja iš vienos pusės keli pastatų turi, iš kitos pusės miškelis. Toliau mes iš aikštės patenkam į užspaustą erdvę ir turėtų jaustis tas užspaudimas. Čia pat turėtumėm pajusti jau valgyklos ar kavinės erdvė, kuri visiškai tam pačiam lygyje, va štai čia matosi betarpiškai tarsi susikabina persilieja su aikšte, į aikštę pabyra staliukai vasarą ir taip toliau. Tada tarsi nejučia mes einam jau į vidų, bet užmanymas buvo toks, kad tu nepajunti, jog tu esi viduj, nes stiklinis stogas, stiklinės sienos, ta pati reiškia 3 tūrių medžiaga interjere. Mes visais būdais bandome, nežinau dar kaip tai pavyks visada, man pačiam labai daug, bet bandysim ir bandome eliminuoti, naikinti, kiek galima susilpninti ribą tarp lauko ir vidaus. Tu nejučia galų gale suvoki taip, tu jau esi viduj, neišvengiamai, tu turi atsidaryti duris ir jau vien durų atsidarimo veiksmas jau jis ženklina ribą tarp lauko ir vidaus. Bet visą kitą viduj būnant tu ir dangų matai, tu matai ir galbūt ir lapus pabirusius ant stiklo, ir matai reiškia mišką. Ir tada jau susirientavęs vienam gale drabužinė, kitam gale kavinė, trečiam gale informacija, dienos periodikos skaitikla, tu patenki į tūrį, į pastatą. Ir tuose pastatuose randi
skaitiklas. Skaityklose vėlgi yra viena didžiulė erdvė, kiekvieno aukšto skaitykla ir pakraščiuose yra individualaus darbo kabinos. Taip tariant, tu gali arba būti su visais, arba gali užsidaryti į nedidelę kabinetę ir dirbti individualiai. Taip kad nuo tokių bendrų kategorijų kaip aikštė prieš pagrindinį įėjimą iki individualios darbo kabinos yra tokia tavo individualių erdvių skalė ir seka. Aš galvoju, kad architektūra tai nėra pirštinė, kuri būna tiksliai pasiuvama pagal ranką. Ir jau tu pasimatavęs, žinai, kad jinai tau tiks. Matyt, kad ranka irgi turės šiek tiek taikytis. Matyt, kad jį turės modeliuotis kažkiek ir prisitaikant prie šito tūrio vidaus įpročiai, gyvensena. Tai kaip jie susidraugaus tą funkciją bibliotekos su tūriu, tai kažkokiu matyt unikaliu būdu aš tikiu, kad susidraugaus. Viešoje erdvė, kurių Lietuvoje labai maža, su stogu. Parkų Lietuvoje nemažai, miškų taip pat daug, tai bus labai didelė erdvė, kaip architektas Palikas sakė, turbūt kone didžiausia viešoje erdvė Lietuvoje. Na, bibliotekų kontekste turint omeny. Pirmiausia, tai bus visiškai kitoks pastatas, tai visai kitokia biblioteka. Jau pats jo pavadinimas sako, kad tai bus Biblioteka Plus. Iki šiol Vilniaus universiteto biblioteka reziduoja, yra įsikūrusi ten, nuo kurių prasidėjo jos pradžia. Taigi, aš manau, bus nauja, palyginus su 440 metų senąja Vilniaus universiteto biblioteka, nes pernai biblioteka šventė 440 metų jubiliejų. Tai 5,5 milijono labai vertingų knygų, labai senų rankraščių. Tai yra faktiškai senoji biblioteka, ne tik biblioteka, bet faktiškai kaip ir muziejus. Tai nauja biblioteka, mokslinės komunikacijos centras, tai bus faktiškai šuolis į priekį modernizuojant tą biblioteką, panaudojant pačias moderniausias technologijas, informacinės technologijas. Tai bus vieta studentų susibūrimui, ten bus vieta seminarams. Mes, studentai, pirmiausia, žvelgiame į biblioteką apskritai ir į šitą naują statomą centrą kaip viešąją erdvę. Viešą erdvę, kur susirenka studentai, ne tik studentai, visa akademinė bendruomenė, mokyti, studijuoti, bendrauti, kurti naujas bendras idėjas ir panašiai. Tiesiog kultūrinė vieta, tai aš manau, tai bus vis tiek biblioteka modernumo link. Bet biblioteka seniai šneka, kad nebėra tik tai knygų namai ir naujos komunikacijos naujas centras tik tai tą įrodo, kai tu gali nebe tik tai skaityti knygas, bet praktiškai gyventi bibliotekoje, kur tau yra sudarytos visos sąlygos. Ir mūsų studentai labai mėgsta centrinę biblioteką, dažnai ten mokosi, bendrauja, diskutuoja. Ir aš manau, kad jie dar labiau pamėgs naują komunikacijos centrą, kuriame tikrai galės gyventi, vos nemiegoti ir būti mokslo širdyje su knygom, su naujom technologijom ir priartėti turbūt prie to tikslo, kurio mes čia ir susirinkom, siekti žinių. Kuri bus ne biblioteka, o kažkoks komunikacijos centras, tai esmė tos komunikacijos yra kokia? Kad būtų sukurtos, kad atsirastų kažkokios tai naujos idėjos, kad būtų kuriami kažkokie tai inovatyvūs ir smagus dalykai, o jie yra sukuriami kaip? Kai tu gali vienas tą visą sugalvoti, bet tau vis tiek reikia kažkokių tai sąlygų. Tai tam ten bus visiškai individualios kabinos mizantropam, kurie mėgsta dirbti vieni, reikia absoliučios tylos. Jeigu tau reikia tartis su kolega, susirasti verslininką, kuris tą tavo idėją paversti tikrovę, tai tu turi visai kitas erdvės, tu turi galimybę transliuoti, nežinau, vaizdo konferencijų pagalba ten savo visokius ten atradimus kažkaip. Visą parą atviras pastatas, atviras centras turėtų būti patrauklus visiems mėgstantiems dirbti vakare. Na, kaip žinome, studentams labai dažnai pritrūksta prieš egzaminus, atsiskaitimus paskutinės nakties, taip kad jie turės dabar vietą, kurioje galės, labai greitai turės vietą, kurioje galės ir paskutinę naktį skaityti ir mokytis. Kad iš esmės tai yra tokia erdvė, kurioje yra gerai būti, gerai ką nors sugalvoti.
kuris skatina, aišku, čia gal irgi banaliai ir nuvalkiotai skamba, kad kažkokį tai kūrybiškumą, bet nereikia tai primityviai suprasti. Tai turi būti erdvė skirta iš tiesų tokiam labai kūrybiškam bendravimui ir iš to sukūrimui ko nors naujo ir gero produkto. Ir aš manau, kad jos pati didžiausia stiprybė tai bus, jeigu jinai gyvendins prie visų tų, kad jinai be abejo turi būti funkcionali, turi ten dirbti visą parą, tai visa tai yra labai aišku. Bet jinai turi būti labai dinamiška ir labai, jeigu galima taip pasakyti, nelietuviškai adaptyvi. Jinai turi prisitaikyti, jinai turi nuolat kisti, tai turi būti visiškai gyvas organizmas. Mes esame numatę erdves, skaitysiu mažylių. Tai yra jauni studentai, jauni tėvai galės ateiti į biblioteką ir su savo atžalomis ir kartu prie to pačio stalo ar vienas greta kito sėdėdami galės skaityti kiekvienas tą knygą, kuri jam labiausiai tiks ir patiks. Yra ir seminarų kambariai ir pagaliau pati konferencijų salė. Konferencijų salė turėtų, konferencijų salė bus skirta ne tik tai, bus skirta visoms Saulėtekio slėnio bendruomenėms, tai yra visiems šių bendruomenių nariams. Ir mes iš tikrųjų galvojame, kad ji turėtų būti pakankamai populiari, todėl kad salę planuojame įrengti, aprūpinti šiuolaikinę įrangą, techniką ir galvojame, kad šitoje salėje gims ne viena mokslinė įžvalga ir bus pasikeisti iš tikrųjų labai įdomiomis mintimis ir mokslinio tyrimų rezultatai. Iš tikrųjų, modeliuodami naujojo Vilniaus universiteto bibliotekos mokslinės komunikacijos ir informacijos centro erdves, mes vadovavomės keliais principais. Tai yra lankstumas, atvirumas, dinamiškumas, ekonomiškumas. Nereikia galvoti, kad jinai neturės savo tradicinių kažkokių bibliotekinių funkcijų, nes būtų keista, jeigu žmogus ateitų į biblioteką, tikėdamasis ten rasti vandens atrakcionų parką, nors negalėjai žinoti, kad taip nebus. Na, o kad bibliotekoje, informacinėje aplinkoje pavargus būtų galima kur atsibusti, tai iš tikrųjų mokslinės komunikacijos informacijos centre bus įrengta kavinė, bus įrengtos poilsio rekreacinės erdvės, salelės, kur galima bus tiesiog pakalbėti, pabendrauti, pasidalinti mintimis apie tik perskaitytą knygą ar tik pamatytą filmą. Kuriame dalyvaus ne tik tai mokslo ir studijų institucijos. Čia atsiras ir verslo įstaigos, institucijos, kurios bus tiesiogiai susijęs su moksliniais tyrimais atliekamais ir Vilniaus universitete, ir Vilniaus Gedimino technikos universitete. Bet jeigu žinau, kad yra toksai mokslinės komunikacijos ir informacijos centras, kur aš galiu gauti viską, aš galiu realiai pamatyti tos studijuojančius žmonės, aš galiu susitikti su dėstytojais, aš galiu gauti informaciją apie tai, kas jau yra padaryta pasaulyje, todėl kad čia vis dėlto yra biblioteka, kuri visada gali iškrapštyti informaciją iš bet kur ir bet kaip. Tam yra tos informacijos vadybininkai ir specialistai. Tai man atrodo yra labai paprasta, jisai sutaupo laiko. Jis tiesiog ateina ir sako, man reikia to ir ano, suraskite man dėstytojus, kurie dėsto šitą ir šitą, o va tos studentus 3 aš pasiimsiu, nes man jie bus labai reikalingi, kuriant kokias nors kosminėm technologijom reikalingas medžiagas. Tuo labiau, kad tai yra slėnio dalis. Nauja universiteto biblioteka, supermoderni biblioteka. Biblioteka visi įsivaizduoja, kad vien knygos, o šiandieninė moderni biblioteka, tai aišku yra knygos, ir periodiniai žurnalai, moksliniai žurnalai mokslininkams. Bet tai yra faktiškai kultūros centras, tai yra bendravimo vieta, tai yra internetinės, elektroninės paslaugos, elektroninė literatūra. Taigi faktiškai, aš manau, tai bus didžiulis šuolis Vilniaus universitete, kai tas mokslinės komunikacijos centras bus atidarytas, bus faktiškai naujas kultūros židinys mūsų Saulėtekio akademinėje miestelėje, o kartu ir Saulėtekio slėnyje. Mokslinės komunikacijos informacijos centre bus galima informaciją rasti, perdirbti, iškomunikuoti, saugoti ir suprasti.
centrinė bendravimo, susibūrimo, diskusijų vieta, aš įsivaizduoju, turi tapti biblioteka, o ne mokslinės laboratorijos. Gebėsime sukurti tokią aplinką, kurioje bus galima kiekvienam susirasti tokią informaciją, kokios būtent jis ir ieško. Mes gyvenam informacijos amžiuje, jos tikrai yra per daug ir atsirinkti grūdus iš pelų visuomet būna labai sunku ir sudėtinga. Taip kad linkėčiau būti tuo traukos centru, kur žmonės plūstų ir rinktų grūdus. Ypatingai šiais laikais, kai tiek daug tokių bulvarinių žinių ir pigių šou, tai mokslinė komunikacija arba apskritai intelektualinė komunikacija yra iš tikrųjų labai svarbi. Dėl bent jau asmeniškai tikiuosi ir iš esmės esu įsitikinęs, kad šis naujas būsimas mokslinis komunikacijos ir informacijos centras bus vienas esminių židinių Vilniaus universitetui, jo akademiniai bendruomenė ir visai Lietuvai skleisti šviesą ir tiesos žinojimo siekimo. Jokios abejonės biblioteka kaip vieta, kaip kultūros vieta, tendencijos pasaulyje yra tokios, kad ji nemiršta šitą vietą, kaip tik įgauna vis naujus pavydalus, kvėpavimus ir mano supratimu, kaip teatrui buvo prognozuota mirtis, taip ir kada atsirado kinas, taip ir knygai galbūt, bet to tikrai neįvyko ir su knyga aš esu visiškai tikras neįvyks. Knyga gyvuos ir biblioteka tampa aktuali galbūt kaip susitikimų, kaip bendravimo, kaip žiūrėjimo viens kitam į akis, kaip ramaus pokalbio vieta, ne vien tik skaitimo. Vis tiek, kai bebūtų naujos technologijos, bet knygų puslapių, kvapo, tų pačių buvimo tarp knygų niekas, man atrodo, nepakeis. Universitetas yra kaip gyvas organizmas, jisai visada auga, plečiasis, kai kurie universitetai ir miršta, tačiau Vilniaus universitetas, kuris išgyveno jau 400 metų su virš, o to labiau biblioteka, kur yra dar vyresnė, išgyveno, tikimės, kad ir toliau augs ir stiprės. Žinot, aš nesu ekspertas, bet gyvenimas rodo, kad rimtų žmonių tarpusavio pažintys, vaikinų ir merginų, labai užsimezga intelektualiose vietose, tame tarp ir skaityklos. Tai aš esu tikras, kadangi ten bus nepaprastai gražios ir didelės erdvės, su atvirom knygom, atvirom žurnalais, bus skaityklos, bus kompiuterių klasės, tai rinksis ten tai jaunimas. Tai teoriškai, man atrodo, tai puikiai vieta užmegzti pažintis tarp jaunų žmonių, kodėl ne? O tikriausiai tai ir vadinama meilė. Biblioteka, kaip žinia, yra ta vieta, kur susitinka akis, paskui būna pasilabinama kitą dieną. Nežinau, gal taip vieniems vyksta greičiau, bet be jokios abejonės.